Tai va, praėjo čia jau kažkur savaitė, gal netgi lygiai savaitė. Ir mūsų baliniukas jau baigėsi. Nežinau tiksliai kada užgeso, bet čia nėra taip jau žiauriai šalta, tai spėju prie kažkur tai pusė dienos praėję yra. Čia dabar dar šiek tiek dega, bet kaip matom burbuliuoja ant dviejų padėčių. Na, aš šiaip ant vienos buvau visada palikęs, bet čia dabar žiūriu kaip jisai vėl užsidegė, ta prasme, ant trijų degė kaip ir normaliai, paskui pradėjo va taip burbuliuot. Kuo toliau, tuo labiau, tada užgeso jau ten ta liepsnelė apačioje, kai jinai užgeso, tada atjungia dujas. Tai žodžiu, dabar kaip matot, vos dega jau. Nu, dabar jau žodžiu, tik tai viena normaliai gali degti. Tai dėl čia likučius išdeginu dabar. Tada reiks balioną pakeisti ir viskas. Iš esmės, tai čia gaunasi vienas balionas į savaitę, praktiškai lygiai. Tai nežinau, į savaitę grubiai 15-16 eurų. Žaidžiame prie 30 kėbulo su tom rūdelėm, visur iš visokių galų mes jas bandom iškrapštyti. Štai kaip čia, pavyzdžiui, vat, visas šitas reikaliukas buvo atkrapštytas, demaskuotos rūdelės. Dabar visą kėbulą tokiais vat, dalykėliais užsėjimu, kad galėčiau nupurkšt dugną antikoroziją. Čia, na, šiek tiek apgramdžiau, aš čia viską atmaskavau, taip sakant, visas sunkiasias nugramdžiau ir suvariau. Dinitrol ML, praktiškai taip vadinasi, galima lengvai surasti. Ir žodžiu, jisai toksai labai gerai įsigerintis dalykėlis ir ant jo galima dar varyti su smala. Giminingai yra Dinitrol ten vėlgi. Taigi čia pasibandžiau, purkštelėjau šiek tiek, bet šiaip visą šitą tokiais plotais tiesiog apsigramdysiu ir vis nupurkšiu. Nes čia ta prasme ne vienos dienos darbas ir ne savaitės turbūt. Taigi pasižaiskim, tai žodžiu, čia pavyzdžiui, vat kaip tokia vat vietukė va. Šitoje vietoje, pavyzdžiui, mes matom čia tokį įdomų įtrūkimą. Tai tiesiog yra ta originali smala, kaip, nu, čia tiksliau ne smala, o siūlių hermetikas šitoje vietoje, vat būtent. Ir jisai yra įtrūkęs. Na ir ką, kai jisai čia įtrūkęs, tai reiškia, čia gali patekti drėgmė ir pažiūrėkime, kas toj vietoj yra čia atsiradę. Ir šiaip tai vat visose vietose, kur tokius įtrūkimus užmačiau ir programdžiau, tai visur radau rūdelių. Kaip ir šį čia galime matyti, kad yra jau rūdelių vat užsidėjus ant tos vietokės. Pagramdykim stipriau. Ogi iškrapščius randame tokį reikaliuką. Šiek tiek dar šitą atlapojom, kad ten išėtų šiek tiek giliau pagramdyt. Čia aišku, visas, jeigu norint išgramdyti, reikia nusigrėžiuoti viską čia nuimti, kur čia visą šitą sparną čia. Žodžiu, ką aš supratau per šitą visą reikalą, visą šitą linksmybių periodą su šitu kėbulu, tai kad kai duodi kažkokiam žmogui padaryti suvirinti ant kėbulą ir sakai, kad reikia padaryti belekaip kaip gerai, nesakai net jokius pinigų sumos ribos ten, ar ką, tiesiog duodi, sakai gerai, kad padarytų, jisai nepadarys gerai, nes nežinau, tingi ar kažkas tik tai paims krūvą pinigų. Kitas dalykas, tai jeigu norim išimti visas sukudis absoliučiai iš kėbulo, taip kad ten vat, iš tų visų tarpų ir siūlių ir panašiai, padaryti, kad būtų kaip naujas kėbulas, tada mums reikia būti nepaprastu mirtinguoju, o kažkokiu tai nežinau, milijonierium. Ir tą mašiną duoti ten, kur visai išardytų ir ten žodžiu. Nuimtų tas rūdis chemiškai, nechemiškai, kažkaip tai ir vėl surinktų. Nes čia tokiem kaip, nu, nežinau, galiu sakyti kaip mums, tai yra neįmanoma. Geriausias variantas, kokį aš čia dabar išsiaiškinau per visą šitą smagų laiką, tai kad yra naudoti specialius impregnantus, vaškus, modifikatorius ir panašiai. Na, žodžiu, čia kaip ir užsiminiau. Principe, kiek įmanoma, kur ten kažką atlapausim, išgramdysim, žodžiu, uždarysim, vėl privarysim, impregnuosim. Čia irgi vat, smagiai pasiatlapuoja visur su atsuktuvu. Ir taip ir bus, nes jau aš nežinau, to prasme, nežinau. Nežinau nei kam duot, kad gerai padarytų, nes nieko negaliu pasitikėti. O pačiam daryt, nu gerai, dabar aš pats ir darysiu čia, kur dar kažkas nedadaryta, negerai padaryta ar kažką tai. Tai persidarysiu, pasidarysiu, dasimušiu ir tada jau ten varysiu tom antikorozijom, bet esmė, kad čia taip jau padaryt, kad neliktų tos rūdies visiškai, tai neįmanoma realiai. Taigi darysim geriausia, ką įmanoma mūsų galiai.
ir mūsų kišeniai, na, mūsų kišeniai gali tokia biškiai kitaip, gal aš žiūriu, kad ta mūsų kišeniai, kadangi vis tiek po biškiai kažkiek taip pildosi, nors ir lietai, bet tai vat už tai taip greit ir nevyksta čia niekas, tai vat pagal tai ir žodžiu, mes investuojam visokius reikalus, medžiagas ir dalis ir panašiai. Taigi darau kuo įmanoma geriau, kiek galiu sau leisti. Galima gal taip pasakyti. Tai taip ir darysim, žodžiu. Visur taip smagiai demaskuosim, kur tik ką rasim, kur ką tik tai įtartina bus. Va čia pavyzdžiui irgi aplinkui, va čia demaskavau, kad čia yra rūdelė, viską atsigramdžiau, čia baigėsi jau ta rūdelė. Toliau šičia vėl pasižiūrėjau, čia kaip ir viskas švaru. Šičia paskui vėl radau rūdelės, nes lyg tai įtrūkimą pamačiau. Čia paskui pažiūrėjau, kad čia nieko nėra, tai tik tai pasibandžiau, čia irgi nieko nėra. Nu, ta prasme, kur tik kažkoks tai įtarimas yra, siūlė ar kažką, iš karto pasigramdai, kaip kad šičia atrodė viskas gražu. Biškai praknebiau, žiūriu, pokš, čia krūva rūdžių tokių, viską išgramdžiau, tuos sluoksnius storuosius. Na, žodžiu, čia yra visai neblogas būdas. Tikrai žymiai 100 milijonų kartų geriau negu kad ten va toksai, va kaip kad yra tokia vieta tiesiog, o tu pasiėmė ten žvariai smalaus ant viršaus ir jau čia puiku, tipo, ne, o čia biški iš tikro pagramdysi viskas krūva tų rūdžių bus. Tai žodžiu, mes taip ir gramdysim. Rimtų jau kai nugramdytų, jau ten su tuo užvarome melu, paskui ant viršaus ta smala ir smagiai viskas sukimba. Beje, kas kiek laiko, kas kiek metų, galbūt kas metai, galbūt kas du, reiks suvaryti vis iš naujo tuo emelu ir taip smagiai turėtumėm mes gyventi, tikiuosi, amžinai. Dar ką galiu papasakoti, tai va po kelių valandų čia ant stipriausio šildymo, kiek aš čia dirbu ir pažiūrėkime, kas gi gausi su mūsų drėgme. Ogi labai puikiai nukrito. Štai matome iki beveik 5%. Aš esu labai laimingas, nes dabar jau gali drėgmė nugaruot kažkiek tais. Normaliau praktiškai jau tokio ir temperatūroje, kokia dabar yra, ir drėgnume tai jau nerūdys. Na, aišku, aš nepaliksiu ant trijų padėčių, tai vėl paliksiu ant vienos, bet, žodžiu, tokiu atveju kažkoks progresas vyksta, tai dar be to atkimšim tą vieną angą ventiliacijos, nes vis tiek drėgmė, kad turėtų kur išeiti. Na, žodžiu, nežinau, aš niekaip nesugalvoju, kaip geriausia ar atkimšt, ar užkimšt. Tai už tai vieną kartą atkimšiu, kitą kartą užkimšiu ir kažkaip žiūriu, kas bus. Dar ką galiu pakomentuoti, aš žinau, pavyzdžiui, ant dratinių šepečių. Na, nesvarbu, ar jisai ant drėlės, ar jisai ant tos bulgarkės užmestas, bet vis tiek, bet kokiu atveju, su tuo šepečiu, kai varai, o tai šičia, pavyzdžiui, nuvarytas su tuo šepečiu, tai tos, vat, dažniausiai, ta prasme, tas rūdis, tai jis ne tai, kad nušveičia ir ten jau taip spindi, jau, kad atrodo, kad viskas jau liuks yra. Jisai jas, ta prasme, tikrai vos ne kaip užpoliruoja, uždengia ten, nu, ta prasme, uždegina, kaip kad, nu, kai varus, aišku, ten ta trintis greitai vyksta ir ne tai, kad jis jas nuima tas rūdis, bet jisai tik tai uždegina kažkokį sluoksniuką ten, biškį nuima ir viskas, ir stovi, ir tokie gumbeliai lieka net, tai nesuprasi taip žiūrint net, kas ten, ar ten gerai ar negerai, tai paskui su atsuktuvu pagrandai žiūri, kad ten tos rūdelis dar yra tuose gumbeliuose ir jie nusigramdo. Tai, nu žodžiu, esmėtume, kad su tais šepečiais irgi pasitikėti nelabai ką galima, tai va tik tai taip smagiai demaskuotis plotelius galima, kiek išsiplėtus yra rūdis. Bet daugiau labai čia kažkaip tai, kad stipriai nuimt rūdį, tai nelabai galima pasitikėti čia, kad irgi su atsuktuvu dar reiks pagrandyti, nes to tie gumbeliai daugiau yra likę. Ir juos reiks nuimti, kaip va čia vienas, antras, trečias, ketvirtas tas mažiukas, nu žodžiu, tokie va, realiai nenuima tos rūdies. Normalūs reikalai čia žiūriu. Parsivežiau angliarūgštės, nusipirkau reduktorių, viską ten susitvarkiau, taip sakant, na, dar čia šiaip kam įdomu, tai už reduktorių sumokėjau ten apie 3-5 eurus, kiek atsimenu rusiškai. Po to angliarūgštės balionėlį tokį mažiuką, jisai ten, žodžiu, 3 eurai į mėnesį yra nuoma ir plus palieki už tą 100 eurų ir kai jau tau jau nereikia to balionėlio, atiduodi balionėlį, tau jie 100 eurų gražina. Kai baigėsi, nu, atvažiuoji tiesiog pasipildo irgi susimokė, aišku, už papildymą. Tai va tokiu principu, tai pasiėmė viską, bet žodžiu, dabar kempas mūsų sugrybavo, nesuprantu, vešiu šį, nežinau, greičiausiai norėsiu, šiaip norėčiau pasiimti biškį, ten buvo brangesnis, šiek tiek geresnis, tai jaučiu tą ir imsiu, nes
Kažkaip lemba sunku dabar man pasitikėti jo. Dabar pasijungiu už langą angliarūgštę atsuku ir šnypščia iš karto. O šnypščia per tą pistoletų rankeną pačią iš karto. Net, ta prasme, iš kas lygi paduoda ir dar per rankeną, o ne ten, kur turi purkšt. Nu, tada pasiėmiau, pasijungiau šį srovę, galvoju, gal čia kažkas užstrigęs, kas vožtuvas ar kažką reikia. Nu, tarkim. Pasijungiau spaust, kad jis net vėlos nestumė. Net nieko neaktyvuoja tas mygtukas ant pistoletų. Atsuku balioną irgi šnypščia vėl ten tas pats. Nu, čia. Viskas sugedo, iš karto tik tai veikia ventiliatorius, nežiūriu, tipo pasiruošęs, bet nieks neveikia. Tai nu, tai ką, 20 žodžių gražin, kadangi naujas ir su garantija, tai turėtų viskas būti gerai. Tai. Taigi įsigeitėm mūsų aną pusautomatį, taip sakant, kuris biškį buvo parėjęs į šitą kitą. Tai dabar čia biškį galingesnis yra, keičiama šlanga dar, pas yra šiaip labai gerai ir dar kai kas sakė komentaruose, kad klaidą padariau, kad be keičiamos ten tą aną buvo pasiėmęs. Žodžiu, šitas šiek tiek galingesnis dar, tipo šiaip geresnis, bet čia man atrodo vis tiek gamintojas irgi kita juozas yra kažkas panašaus. Bet žodžiu, šiaip visai toksai nieko, šiaip netaip susireguliavau tą, tuos visus ten reikalus supranti, dujas ir viską, nes šiaip neteko viską, nu, neteko dar nuo nulio visko reguliuotis. Tai žodžiu, tai pasidariau maždaug, kad vat būtų šito MPA maždaug pusė būna, kai virinė kažkur biškį nukrenta, čia dabar daugiau pakilo. Žodžiu, kažkur tai tiksliau ne pusė, o čia kiek čia 0,1 gaunasi. Nu žodžiu, kažką tokio, nes taip kaip ir optimalu visai atrodo, visai normaliai virinasi. Čia pasibandžiau ant, taip sakant, tokios storesnio metalo, visai gražiai užliejau čia, nu ta prasme. Šiaip tikrai neblogai lyja, kaip vienfazis, ta prasme, ir tokio storio metalo, tai čia, sakyčiau, visai neblogai. Nu, o man čia, ta prasme, tokio storio, tai aš niekad nevirinsiu, tik tai, va, nu, šitą teko virinti, bet čia visai net nesu juo ir, žodžiu, nesvarbu. O tokiam skardom, tai, sakyčiau, pats tas, pirma padėtim, tai, va, tas skardas galiu varyti jau, bet aš bandysiu gal antrą padėtim, kai virinsiu, kur. Nes, ta prasme, reikia trumpiau, ta prasme, tu įkaitini tą metalą, trumpiau virini ir galbūt ten mažiausiai perkaista ir taip sakant, mažiau praranda tų savo savybių, uždega anglis ar kažkas panašaus ir korozijos netaipima tos rūdymo vietos ir netaip ištampo. Nu, čia tokia teorija, kur kažkur girdėjau, bet nežinau, kiek čia veikia, tai, bet vis tiek bandysim taip. Ir kitas dalykas, geriau sulieja, aišku, jeigu nepradegini. Tai čia žodžiu, bandžiausi šimtą variantų visokų čia. Ir šiaip netaip atradau tokį visai optimalų variantą čia. Nu, ta prasme optimalų, kad vėlos ir srovės. Dar šiaip labai gerai yra, kai būna tos lentelės, kur parodyta, kokius nusistatyti nustatymus. Nu, ta prasme, geriausia, gerai labai tie nustatymai, kai, taip sakant, pradėti, kad nuo ko pradėti, nuo kokio taško, nes čia dabar tai žinai, nuo beveik pradedi žiūri, kaip ten liejasi. Na, o šičia beje dar nerodžiau, teko pasipjaustyti. Šičia, pavyzdžiui, vat, šitą laupuką, vat, faina, taip sakant. Tai virino mano skardininkas, ši kur baisiausiai aš čia daviau tvarkyti ir jau čia, kaip žinot, jau ne pirmas kriukis yra. Tai va čia kažkaip keistai man pasirodė. Išsipjauvo tokį kvadratuką kažkur, tai va tokį. Žiūriu, kad čia viskas yra va, tai va, palikta. Čia aš dabar jau pagramdžiau čia viską, nes čia buvo pilna rūdžių sluoksniai ten belekūkį. Ir hermetikas taip pat čia buvo visur žodžiu likęs, ta prasme kabojo norų, nes nusurankant nusilupo viskas čia. Čia va, kaip matosi, gabalai mėtosi. Ir va štai tas hermetikas, matot kaip čia puikiai viskas buvo. Taigi reiks perdaryti, žiūriu, tą vietą. Čia irgi va, vieną ant kitos kardus. Belė kiek užleista. Nu žodžiu, grybas tai grybas, galiu pasakyti. Skardininkas. Kaip aš taip pataikau ant tokių grybų visada. Išsirenku patį blogiausią variantą. Taip pat čia keisiu gabaliukus tokius. Nes čia man sukniso tą skardą. Tai, žodžiu, čia dabar jau labai išės pakeisti jos normaliai. Šiaip aš nepakeisčiau jos normaliai. Tai išpjovau čia tokius vat fainus gabalus. Ir va taip įvirinsiu vos užleisdamas. Toliau šitas irgi, šitaip, čia smagiai įsipjaušiu vieną dieną, žodžiu, dar reikės čia tokią juostelę, davirint šito, o gal ne, gal paliksim čia visgi šitaip,
Ir čia biškai susijungia tos kardus, gal kažkas ir lieva, bet nežinau, aš net nežinau, kaip čia geriau daryti, bet kaip ir nieko baisaus gal nebus. Šį čia taip pat, aišku, irgi šitas užliet vietas, kuris kur buvo prikabinta, ta lieva įdėtas karda visi. Na ir ką, visi kiti gramdymėliai net. Šį čia taip pat aprinkta kablį visur ir šitos pusės irgi visų kovenių. O čia, kaip matau, yra vandens, kaip puiku, kai čia yra vandens. Labai faina, kai varva nuo lubų. Štai mes įsipjovė tos gabalus čia, viskas susitaikė, tai dabar mums ką reikia padaryti. Tai šičia apsišlifuotas visus aplinkui vietas, kad virintųsi prie jų normaliai ir nebūtų kam čia degt. Šičia viską irgi, taip pat čia dar pasigramdyti tą visą kantą reikia, kad nusimti ant tą atšaukusią čia tokią smalą, nesmalą, tą visą dangą. Na žodžiu, viską pasiruošti reikia. Ant šitų irgi taip pat reikia irgi nusišmirgaliuotas kraštus, kad lietųsi smagiai. Dar su peiliu reikia tos visus tokius va, atsišepetojimus irgi nupjauti, kad jau čia neliktų viduj, nebūtų, nu, kuo mažiau liktų ten, kam rūdyti, taip sakant, likti. Pamenat, kai sakiau, kad su to dratiniu, žodžiu, tik tai nuglostų, nelabai nuima tos rūdies. Tai dabar biškai nusipirkau normalesnių, čia matyt, buvau kokį patį pigiausią, patį pirmą, patį kažkokį tai pirkęs. Dabar nusipirkau biškį pagal, nu, iš rankos, kurie jaučiasi, kad kažką gal darytų. Daugiau, pavyzdžiui, šitas vat yra, na, čia vienas turbūt pigiausių šitų naujų. Esmė, kad žiūrėjau ne pagal kainą, ne pagal ką ten, bet kad vat būtų tas dratukas stiprus, nu, kad jau su pasipriešinimu stipriausias, tauriausiai, taip sakant, jie. Na ir koks rezultatas, tai, pavyzdžiui, su šitu visur čia pravariau, va kaip ši čia va yra su to pravaryta dideliu. O paskui čia tą mažiuką užsidėjau ir va štai čia matosi, kad jisai normaliai pagremžėjau. Ir naimė va šitą, pavyzdžiui, šičia valykę dar kažkokio grunto ar kažko, tai o čia va tas iš karto jisai naima viską, labai fainai. Tai tas žymiai geriau ir taip pat yra dar šita vietukė yra pavaryta irgi su juo, kad, nu, ta prasme, iki metalų tas išveisti. Nes su tuo tai irgi varai, kaip juoda, taip juoda, nu, čia aš nelabai turiu pavyzdžio kažkur tai, bet smėtėme, kad šitas tik brūkšt ir va iš karto iki metalo. Toliau šitas bubukas. Tai kaip ir visai neblogai yra apsišveisti, vat, ta prasme, irgi pasiruošta metalą virinimui, bet, nu, tu taip įdomiai nušveičia, vat, netu lygiai kažkokių taip juostų, nu, bet čia, kaip mato, toks įdomus yra reikalas, nu, kažkur mes jį, manau, tikrai panaudosim, gal taip, gal kitaip, bet tokiem apsišveitimam, tai, manau, prieš virinimą naudosim šitą mažiuką ir šiaip jį dažniausiai naudosim turbūt, na, kurio, pavyzdžiui, reikia paimti kaip reikalas, tai, vat, šitas susuktas. Šitas vyras, tai, kai mato dratai storutėje yra, tai ima kaip velnės, galiu pasakyti. Pažiūrėkit, čia prasinešiau su juo, tai vos drėlę eina išlaikyti ir, žodžiu, jisai nukapstų šitą visą seną smalą, greičiau viską, žodžiu, iš taškų čia. Tai irgi labai smagiai pasiteisino. Taip, kad yra, kur ir normaliai nuima tas rūdis, va tie, va čia pečiai, tik reikia juos pasirinkti, nes jeigu nusipirksi tokį, va, glaustymus į šepetį, tai nieko jis gero nepadarys. Čia tik tai aš nežinau, čia prieš dažymą vus, nes jisai kažkaip užvelia, užveičia, žodžiu, nieko jis gero nepadaro, tai toksai, tai, nu, ta prasme, savom reikmėm gal gerai, bet, nu, ta prasme, kažkokiom, tai, bet, kaip man čia, iki metalų, rūdis nušveis ir panašiai, tai nelabai įsitinka. Na, kągi, šiandien mes čia nuveikim tokiu, čia užvirinom tas kelias vietelės, kur prasipjovė, kai lupom lauktą visą reikalą, čia, žodžiu, šitą dar bidžiuką įvirinom. Siūlės tikrai ne pačios gražiausios, čia planavau gražiau suvirint, bet žodžiu taip kažkaip gavosi, kad, nu, šiaip nelabai čia patogu, aišku, yra virint ir, aišku, bet kokiu atveju aš čia apšvirgeliuosiu, bet, nu, žodžiu, esmytame, kad kuo gražesnis siūlės, tai tuo yra geriau, nu, bet išėjau kaip išėjau, žodžiu, nieko čia tokio labai jau čia baisaus, tai turėtų viskas būt gerai čia apsišmirgeliavus. Toliau reiksta įvirinti, bet dar pirmiau reikia čia tokio hermetiko, nežinau, hermetiko, ko čia užtepsiu, tiesiog, kad nesiliestų tos kardus, nu, tarpusavį grinai tiesiai, kad nepradėtų surūdyti. Nes čia originaliai yra ta tokia lipūškė, tokia, ne. O šičia, nu, čia, aišku, nauja tai nėra. Tai vat reiks kažkokio tokio sumastyti gal hermetiko, nežinau. Tai, aišku, apsišmergaliuotų viską irgi privirinti. Na ir toliau čia visokiai kitokie reikalai.
Jūs tik pažiūrėkit, kokį tortą gavau. Ar gali būti geresnis tortas? E30. Klemai, dar į būtent man. Nerealu, neturiu žodžių, ta prasme, kiek aš dėkingas ir net nežinau, čia nu, nereikėjo tiesiog tiek darbo įdėti, čia belikiek darbo žodžių įdėta yra ir nežinau, net nežinau, kokius žodžiais parinkti, bet toks čia yra fainas dalykas, ta prasme. Ne, tokį torčiuką ne tai, kad ten iš kokios parduotuvės nupirktas, bet būtent dėl manęs darė tą tortą tie du žmogučiai, na, turbūt vienas žmogutis labiau darė jį ten, bet šiaip jau esu bele kaip dėkingas jiem. Aišku, gal geriau neskelbsiu tų žmonių, nes paskui jie negaus ramybės su užsakymais. Žodžiu, na ką gi, paragaukim. Dar gal kokią fotosesiją reiktų pasidaryti prieš tai.